Ir kas nutiktų, šį gyvenimą gali nugyventi kuo geriausiai. Įsivaizduokite, kad jūsų gyvenimas puikus. Įsivaizduokite save neapsakomai džiugų. Nešiokite šitą vaizdinį, kad ir kas nutiktų. Jūs esate magnetas. Ir išsiskirkite tai, kas jaučiate. Džiaugsmas yra vidinis jausmas. Ir jūs galite sukelti savo šį jausmą. Kas įvyktų išoriniam pasaulyje, nesvarbu. Žinokit, galite gyventi pagal dėsnį. Būti džiugus. Tada sulauksite džiaugsmo kupino gyvenimo. Džiaugsmo kupino gyvenimo sulauksite.